Sveiki ketvirtadienio vakarą, eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Pradžioje trumpa naujienų apžvalga. Žiniuose matysite. Savivaldybės architektas nuramino lakūnus, gyvenamaisiais namais aerodromo teritorija užstatyta nebus. Vis tik išoje erdvėje pasirodė ir tam tiesos netitinkanti šiokia tokia informacija. Alytuje pristatyta Junior Achievement veikla. Junior Achievement yra ekonominio moksleivių ir studentų švietimo lyderė Lietuvoje. Šiandien mūsų pagrindinis tikslas pristatyti organizacijos veiklą ir tikslus Alytaus ir viso Dzūkijos regiono verslo bendruomeniai. Alytaus Almeida Stronglasas rankininkai namų arenoje įveikę pasvaliečių ekipą užkopė į antrąją turnyrinės lentelės poziciją. Į Dzūkijos televiziją kreipėsi Alytaus aeroklubo lakūnai aviatoriai, buvo susirūpinę, atgavo informaciją dėl miesto bendrojo plano sprendinių keitimo, kurie numato galimybę pusę aerodromo teritorijos užstatyti gyvenamaisiais pramonės ir komercinės paskirties objektais. Vakar ir šiandien nuo ankstaus ryto savivaldybėje šią temą vyrė diskusijos. Kaip praneša Daina Baranauskaitė, vyriausiasis architektas nuramino lakūnus, gyvenamaisiais namais dalis aerodromo teritorijos tikrai nebus užstatyta. Aeroklubo bendruomenė vakar kreipėsi į Dzūkijos televiziją. Lakūnai nuogąstavo, kad šiuo metu keičiami bendrojo plano sprendiniai ir dalis aerodromo teritorijos gali būti grąžinta gyventojams ir čia pridygs gyvenamųjų namų. Taip, esam susirūpinę aeroklubo lakūnai, aviatoriai, visuomenė aeroklubo dėl bendrojo miesto plano sprendinių keitimo, kurie numato galimybę užstatyti gyvenvietės tipo pramoninės komercinės paskirties objektais. Prieš tai niekas neinformavo, nederino su mum. Tačiau kalbas apie dabartinės aerodromo teritorijos skaldymą į sklypus, žemės grąžinimą žmonėms, vyriausiasis savivaldybės architektas Mindaugas Matažinskas griežtai paneigė ir tvirtina, jog lakūnai situaciją persūdė. Vakar įvyko toks incidentas, kad ir pamatėme ir tuos reportažus, kuriuose vis tiek išoje erdvėje pasirodė ir tam tiesos netitinkanti šiek tiek tokia informacija. Tai šiandien vėl teko sėsti prie to bendro stalo, buvo ir iš civilinės aviacijos atvykę profesionalai ir kaip ir man atrodo, mes įtikinom, kad tikrai čia jokios grėsmės nėra, tik tai reikia visiems atlikti savo darbus, taip pačiai kaip ir pačiam aerodromui pasitvirtinti savo detalų į planą. Architektas tikisi, kad vakar ir šiandien vykusios savivaldybės administracijos, tarybos narių ir aeroklubo vadovų diskusijos įneš aiškumo bei skaidrumo šioje mitais apaugusioje situacijoje. 50 hektarų. Tai buvo kalbama apie visą šiaurinį pramoninį rajoną. Tai į tą teritoriją patinka ir Alitos pastatai, ir Coca-Cola's pastatai, ir buvusios Alitos chemijos pastatai su visom tom teritorijom. Tai nėra 50 hektarų. Ir pagal aplinkelį yra numatyta galimybė taip pat plėtrai. Tikrai nenumatyta galimybė jokiai gyvenamai statybai. Galimybė plėtai kažkokiem inžineriniam objektam, tam pačiam aerodromui, galbūt komerciniam objektui, vėlgi galbūt tam pačiam aerodromui. Nes iš tikrųjų bendrasis planas yra labai platus ir didelis dokumentas ir mes turim nusimatyti visas galimybės ir kaip šiandien yra aviacijos specialistam pasakom, kad paskui tų detaliųjų planų jau mes išsigryninam tai, kas mums tam sklype reikalinga. Čia yra bendri leistini motyvai numatomi, bendri aukštingumai, sako, kodėl jūs numatot tiesiai ant tako, nenumatom tiesiai ant tako, tiesiog nagrinėjom teritorijom ne sklypais, ne keliais, ne kažkuo tai. Matom teritorijas, nes tas pats reglamentas galioja pramonės rajone, tas pats reglamentas čia galioja. Tai yra galimybė, derant detalų planą, galbūt reikės kažkokio atskiro terminalo, gal atskris, kaip kalbama, iki 50 vietų lėktuvėlį, gal reikės kokią muitinę pastatyti. Tai viskam tam reikia dokumentų, kad paskui nebūtų apsivers pasaulis ir sakys, o kodėl mes negalim statyti duokit leidimą. Tai vat bendrasis planas ir numato plačias galimybės, o jau paskui jis reikia gryninti žemesnio lygmens teritorijų planavimo dokumente. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Jau rytoj Alytuje pradedamas šildymo sezonas. Šiandien Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorius Vytautas Jastremskas pasirašė įsakymą dėl 2015-16 metų šildymo sezono pradžios. Daugiabučių namų administratoriai, valdytojai, pastatų šildymo ir karšto vandens prižiūrėtojai nusprendė pradėti šildymo sezoną kitų laiku, apie tai privalo raštu informuoti uždarosios akcinės bendrovės Litesko filialą Alytaus energija. Kitos naujienos.
Alytaus miesto savivaldybėje vykusioje konferencijoje pristatyta organizacijos Junior Achievement veikla, tikslai bei jaunimo verslumo galimybės. Apie tai Viktorija Daugelienė. Alytaus miesto savivaldybėje vyko konferencija Junior Achievement Dzūkija, pristatymas visuomenei, kurioje buvo kalbėta apie šios organizacijos veiklą bei tikslus. Čia vyksta Junior Achievement Dzūkijos regiono atstovybės oficialus atidarimas. Realiai šita mūsų atstovybė Junior Achievement Dzūkija pradėjo veikti nuo šių metų rugsėjo 1 dienos ir tai yra pirmoji regioninė Junior Achievement atstovybė Lietuvoje. Aš organizatoriams norėčiau palinkėti, kad jūs savo veikloje surastumėte prieimą prie kiek įmanoma platesnio rato jaunuolių, kad jie suvoktų, kas tai yra verslumas, kas tai yra verslas, kad jie žinotų, nuo ko pradėti ir tvirčiau planuotų savo gyvenimą, savo kelią ir galbūt tai paskatintų juos likti Alytuje, grįžti į Alytų po studijų ir čia kurti darbo vietas ir tokiu būdu kurti miesto gerbūvį. Pasak Junior Achievement Dzūkijos regiono vadovo Donato Vasiliausko, Dzūkijos atstovybė yra pirmoji ir gali būti sėkmės pavyzdys kitiems regionams. Junior Achievement yra ekonominio moksleivių ir studentų švietimo lyderė Lietuvoje. Šiandien mūsų pagrindinis tikslas pristatyti organizacijos veiklą ir tikslus Alytaus ir viso Dzūkijos regiono verslo bendruomeniai ir švietimo įstaigų vadovams bei mokytojams. Paskatinti ne tik ekonomikos mokytojus, bet ir apskritai jaunus, naujus, iniciatyvius, progresyvius mokytojus imtis šios veiklos, ugdyti moksleivių verslumą būtent per praktinės veiklas. Iš tikrųjų, didžiuosiuose miestuose Junior Achievement programos paplitę labai plačiai. Yra ir mažesniuose miestuose tokių šviesių mokyklų, kurios aktyviai jungiasi į šitą veiklą. Alytus iki šiol buvo irgi neišimtis, bet Alytus nėra toks jau mažas miestelis, jisai vienas iš šešių Lietuvos miestų, todėl vienos mokyklos neužtenka. Juolab, kad tarp jaunimo yra tikrai stipraus potencialo ir yra kūrybingų, jaunų, progresyvių žmonių, tiesiog reikia su jais dirbti, jiems parodyti tą kelią, tai mūsų organizacijos ir būtų esmė padaryti, kad visa šita veikla būtų kiek įmanoma aktyvesnė. Anot pašnekovo, jaunimas turi begalės idėjų, tačiau ne visi drįsta jas įgyvendinti, tad tokius žmonės reikia padrasinti. Jeigu kalbėtumėm apie moksleivius, tai susidomėjimas yra išties labai didelis. Alytaus Putinų gimnazijoje jau 3 metai veikia socialinio verslumo mokykla, kurios pagrindinė veikla ir yra Junior Achievement aktyvių programų vykdymas. Iš tikrųjų, matome susidomėjimą ir kitose mokyklose. Kitose mokyklose aktyvumas yra šiek tiek mažesnis, tai mūsų ir tikslas būtų, kad skatinti jungtis kitas švietimo įstaigas ir kad verslo bendruomenė padėtų, nes tikrai mokytojai neturi tiek kompetencijos, kiek apie verslą, kiek žmonės, kurie jau turi kūrę tą verslą. Organizacijos Junior Achievement Alytuje šių metų tikslai – kiekvienoje mokykloje įsteigti bent po vieną mokomoje moksleivių bendrovę. Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus senamiesčio ir Ulonų gyvenamosios teritorijos bendruomenės taryba skiria lėšų 2 apleistų krepšinio aikštelių atnaujinimui. Nudažyti krepšinio stovai, ant lankų uždėti tinkleliai, pastatyti suoleliai. Didžiausią dalį darbų atliko patys bendruomenės nariai. Suremontuotos aikštelės, tai būtent ribojasi su daugiabučiais namais teritorijos, kur aplinkiniai vaikai galėtų praleisti laiką ir gyventojai džiaugiasi atėję, kad jaunimas turės kur praleisti laiką, pabaksnuoti kamuolį, tiesiog pasėdėti, palsėti ir kartu pabendrauti. Viena aikštelė yra suremontuota būtent prie Valonų gatvės 10-12, 24 namo teritorijoje. Rami vieta, graži, tačiau iš ties buvo apleista teritorija. Taip pat šalia šios teritorijos, bet dirbant, buvo priimtas sprendimas įrengti ir stovus būsimai stoginiai prie nakvynės namų, kad gyventojai galėtų ar lietui lyjant, ar saulėj, ar nuo saulės pasislėpti. Konstrukcijos yra pastatytos, o nakvynės namų direktorius kartu su nakvynės namų klientais, gyventojais įsipareigojo užsidengti tą stoginę ir tai sveikintinas dalykas. Kita mūsų suremontuota aikštelė, tai riboja didesnėje teritorijoje, tai būtent ir namai
su aikštelė ribojasi Varėnos gatvės 31, 33, Ulonų gatvės namai, Daugų gatvės namai. Tai ta aikštelė iš ties surinks aplinkinių namų, aplinkinės teritorijos vaikus, juolab, kad ten vaikai tikrai aktyvus yra. Daina Barnauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Per praėjusią parą Alytaus apskrities keliuose užfiksuota apie 30 greičio viršijimo atvejų. Prie vairo sėdo ir neblaivūs piliečiai, net neturintys teisės vairuoti transporto priemonės. Plačiau apie kelių eismo taisyklių pažeidimus informuoja Mantas Radvilavičius. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyrius informuoja, kad per praeitą parą Alytaus mieste ir rajone nustatytas 51 kelių eismo taisyklių pažeidėjas. Užfiksuoti 29 greičio viršijimo atvejai, 19 greičio mėgėjų nufotografavo specialiais policijos ženklais nežymėtas automobilis, nustatyti 9 kelio ženklų ir ženklinimo, 2 naudojimosi saugos diržais ir 4 naudojimosi telefonu pažeidimai. 3 transporto priemonių savininkai neturėjo privalomojo civilinio draudimo, 3 be techninės apžiūros. Nubaustas vienas pėsčiasis už ėjimą per kelią nepėsčiųjų perėjoje. Taisyklių nepaisė vienas neblaivus dviratininkas ir vienas automobilio vairuotojas neturėjęs teisės vairuoti šią transporto priemonę. Alytaus rajone užfiksuoti 2 techniniai eismo įvykiai. Apie 10:40 kelio Antakalnis Jieznas Alytus Merkinė 50 km automobilio Lexus vairuotojas vairavo automobilį neturėdamas tam teisės. Prieš pradėdamas lenkti neįsitikino, kad važiuojantis priekyje tą pačią eismo juostą vairuotojas nerodo kairiojo posūkio signalo ir susidūrė su lenkiama transporto priemonė traktoriumi. Įvykio metu žmonės nenukentėjo, apgadintas automobilis ir traktorius. Apie 12:10 kelio Alytus Seirijai Lazdijai 4 km automobilio Mercedes-Benz vairuotoja, vairuodama savo priklausantį automobilį, mėgino apsisukti rodydama kairiojo posūkio signalą. Besisukant pajuto, kad ta pačia kryptimi važiavęs automobilis kliudė ir apgadino jos vairuojamą transporto priemonę. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo, apgadintas automobilis Mercedes-Benz. Kaltininkas iš įvykio vietos pasišalino. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Rankinio čempionate Alytaus Almeida Stronglasas rankininkai iškovojo antrąją pergalę iš eilės. Namų arenoje įveikę pasvaliečių ekipą, alitiškiai užkopė į antrąją turnyrinės lentelės poziciją. Trečiadienį sužaistos dar vienos Lietuvos vyrų Vivus LT rankinio lygos antrojo turo rungtynės, kuriuose antrą pergalę iškovojo vicečempionai Alytaus Almeidos Stronglaso klubas. Namų aikštelėje mūsų rankininkai 33-27 nugalėjo Pasvalio rankininko SM ekipą. Dzūkai nuo pat žaidimo pradžios išsiveržė į priekį ir laikė lyderio poziciją savo rankose iki rungtynių finalinės arenos. Jau pirmajame kelinyje dzūkai susirinko 8 taškų persvarą ir tuomet leido pasirodyti savo jaunimui. 9 įvarčiais prie pergalės prisidėjo Gintautas Adamkevičius, 7 Aurelijus Sabonis, 6 Žygimantas Micevičius ir 4 pridėjo Dovydas Čepulis. Pralaimėjusiems pasvaliečiams po 5 įvarčius pelnė Lukas Vanagas ir Mantvydas Tekutis, po 4 įvarčius į Alytaus komandos vartus įmetė Tomas Valiulis ir Eligijus Baranauskas. Buvusiam Alytaus Almeidos Stronglaso vyriausiajam treneriui Jonui Jonuškai tapus klubo vadovu, į jo vietą stojo 2 patyrę komandos žaidėjai Robertas Paužuolis ir Egidijus Petkevičius. Abu treneriai ir toliau ketina lošti rankinį komandoje. Komandos visai negaliu pasakyti, kad palikau, tik tai palikau trenerio darbą, kadangi jau man turbūt užtenka rankinio Alytaus atidaviau lygiai nedaug, nei mažai 45 metus kaip žaidėjas ir kaip treneris, o dabar atsirado jauni žmonės, mes su Gimbūtu pradirbom irgi kartu 15 metų, tai ir Gimbūtas, jis dar treniruotėse patalkina, o perleidom jaunimui ir malonu, kurie perėmė komandą, buvę patyrę žaidėjai, Paužuolis, antras treneris, tai yra žaidęs Vokietijos Bundeslygoj, vyriausias treneris Petkevičius yra žaidęs Ispanijoje, Islandijoje, Belarusijoje, taip kad su didelė patirtim ir tikiuosi
kad komanda eis gerą linkmę. Po dviejų žaistų ir laimėtų rungtynių, Alytaus Almeida Stronglasas užima antrą vietą turnyro lentelėje. Pasvaliečiai po šių rungtynių nukrito į aštuntąją. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Šiandien tiek. Dzūkijos televizijos žinių, kaip ir kitų laidų įrašus, taip pat galite rasti portale dzukijainfo.lt. Netrukus eteryje laida Jūsų sveikatai. Likite kartu, gero vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Lietuvoje ir toliau vėsta. Artimiausiomis dienomis laikysis vėsūs ir sausi orai. Naktimis šals, bus debesuota su pragiedruliais. Penktadienį kritulių neprognozuojama. Artimiausią naktį Alytuje bus apie 0, Kaune 1 laipsnis šilumos. Vilniuje ir Klaipėdoje 1 laipsnis šalčio. Penktadienio dieną Alytuje termometro stulpelis tepakils iki 5, Kaune iki 6, Vilniuje iki 4, Klaipėdoje iki 7 laipsnių šilumos.